Paklausiau vokiečio, ar gerai einu link pilies. Nes biškiai jau kažkur tolokai nuklydau. Nu, nelabai tolokai, čia gal tik 10 minučių einu. Bet jau atrodo visai buvo šalia, bet labai aukštai. O dabar, kad jeigu nenori keturiom ropotis į kalną, tai turbūt tenka per aplinkui paeiti kelis kilometrus, tai pažiūrėsime kiek. Čia turbūt ir tas traukinukas pravažiuos anksčiau ir vėliau šito keliu. Nu va, užlipau į kalną. Ten buvo dvi moteriškės, kurios kalbėjo angliškai. Jos paaiškino, kad galiu eiti ir tuo pačiu keliu toliau, palei mišką. Bet ten bus po to kažkaip sunku išeiti, ar tai ne į tą pilies įėjimą pateksiu. Ir vienu žodžiu pasiūlė grįžti porą posūkių žemyn. Ir tada į kairę, prie kažkokių raudonų akmenų, jokio ženklo nėra, nu kokie moliai. Tai būčiau senai pasukęs tenais. Tai va, dabar pasportavau. Leisiuos žemyn, pažiūrėsim, kur tas posūkis į kalną. Tiksliau į pilį. Sakė, ten lengvas kelias, lengva patekti. Tai gerai, bandysim. Čia šitie visi namukai irgi man priklausys, mes čia jau važiavom ne kartą prie šito miesto. Šitas gatvelės reikės žinoti mintinai, jeigu nori greitai apvažiuoti ir išsintinėti, ką reikia. Nu, jaučiu, šitas posūkis artėjo. Dar galvojau jį nusukti, bet kadangi jokio ženklo nėra, tai ir nenusukau. Jeigu dar atvažiuotų tas traukinukas ir nusuktų, tai šis būtų aišku. Nu, gerai, žiūrim. Nu jo, teisingai, šitas posūkis ir yra raudoni akmenis. Ir sakė, čia visai bus jau greitai atilaitė. Tai va, nieko baisaus, niekur per tolį nenuklydau. Ten, kai pamačiau jau mišką su kažkokiais kaimo keliais ir šunim laksančiais, tai galvoju, jau viskas, kažkur nukeliavau, ne ten. Nu, va, miestelis iš aukštai. Biški. Nu, kažkas matos. Gerai, keliaujam. Einam, einam, miško takeliais. Nu, ne toks jau ir takelis iš tikrųjų. Didelis, platus kelias. Mašinas tolumoje švilpia. Ramu. Gražu, kur ta pilis. Turėtų toj būti. Va, išėjau. Nu, žiūrėsim, kas toliau. Turistai grožia su vaizdais. Reikia pažiūrėti, kas ten matosi. Čia panorama turbūt. Va, Vertheimo pilaitė. O, nu jo, čia matosi viskas. Pažiūrim, kas čia matosi. Nu kas, viskas matosi, kaimeliai. Upi. Pilis. Kaip čia? O, taip. Nu gerai, einam į pilį. Ten dar kažkas gyvena. Gal prižiūrėti į kokie. Pakelimas nelabai brangus, iki 4 eurų. Ar tai 3 ar 4, nes už to ten reikėjo išsiversti, kas parašyta. Nu, žiūrim, kas toliau. Nu, iš kitos pusės užeinam.
Pažiūrėsim, koks čia vaizdelis. Va, čia jau Vertheimas visas matas. Nu ką, čia nelabai yra ką rodyti. Einam toliau, pačią pilį gal pažiūrėsim. Einam per tiltą. Taip, čia kas? Tualetai. Tualetai, pilies planas. Aha. Telefonas. Nuolaužos. Nu gerai, eisim. Gas. Štate šlioš. Šankė restaurant. Restorantas kažkoks. A, va, čia įjimas mokamas. Nu, pažiūrim, kiek įjimas kainuoja. Aha. Vienas vairo. Nu, reikia pažiūrėti, ar turim štavo yra. Nu, gerai, kad radau 1 eurą piniginėje. Vienintelis ir buvo viena moneta. A tai būčiau gražiai pastovėjęs, nu, gal būčiau paprašęs, gal kad būtų iškeitęs. Pažiūrėsim, kas čia gero toliau. Prifilmuosiu, po to pats nieko neprisiminsiu. Nes žiūriu tai į telefoną, tai... Au, papa. Au, kaip čia įdomu. Ir tuščia. Ir kalnai, ir... No exit. Aha, ten jau nebeišeisim. Nes stovėjo aparatas pinigų. Na gerai, čia daugiau nieko įdomaus. Nu va, užlipau į viršų, toliau kažkur tenais galima eiti. Pažiūrim, kas čia. Kažkoks takelis. Nu nežinau, nereikia nueiti patikrinti. Bet jau turbūt čia nieko gero nepamatysiu. Nu visgi yra dar kur su toliau lipti. Visi žmonės vaikšto. Pagrindinis bokštas su vėliava. Žmonės zuja. Autobusiukas apačioje kažkoks turistų. Na ir miestas. Gerai, lipu dar aukščiau. Dar kartą apžiūriu miestelį. Pilį. Čia mane papasakojau. Tuoj parodysiu. Miestelio viršuje, kur sakiau, daug rusų gyvena, ten buvę ar tai amerikiečių kareiviai, ar tai NATO, nesuprasi. Nu, NATO turbūt. Amerikiečių kareiviai gyveno. 91-ais jie visi paliko šią vietą. Ir daug imigrantų rusų privažiavo. Tai va, tenais matosi daugiau aukščiai. Tas vienas aukščiausias 14 aukštų buvome jame vakar. Nu. Tai va, tai gerai. Leidžiamės žemyn, jau turbūt nesubodo šitą pilį žiūrėti. Nu va, berniukas kaip Dominikas. Irgi nenori eiti laiptai su mama. Nori pats. Ožiukas čia pradėjo rodyti. Nu pagaliau. Įkalbėjo.
nusileisti žemyn. Čia jau iš kitos pusės užėjau. Pažiūrėsim, kas čia. Ir jau turbūt bus viskas. O, čia restoranas. Tokie stalai didžiuliai. Fainai. Na, dar vaikų. Siena yra, tik viduj kambarių nėra. Gerai, keliaujam toliau. Biški architektūros. 15. Nesuprasi kažką.